Įspūdinga, mažų mažiausiai įspūdinga, klausytojai girdė, kad publikos daug ir gražios yra ir šį vakarą mes turime tikrai labai gerą progą šį vakarą savo pirmąjį koncertą Vilniuje ir iškart mūsų studijoje surengs klaipėdiečių grupė Royce gyvuojanti 3 metus. Per tuos 3 metus visai neseniai išleidusi savo debiutinį albumą pavadinimu Black Lights ir būtent kūriniai iš šio albumo šį vakarą ir skambės pasinerkime į malonios roko su elektronikos panašu, kad priemaišomis muzika. Ponės ir ponai, LRT Opus Ore, grupė Royce. Sveiki. Go!
fault. What happens next you never know. Trying to be your voice, your place, the state of mind of yours. Create your life with bricks on top. Let feelings slowly cruelly grow. Get really high strength for your love. The only for you. Let's discuss the truth. Taigi šiandien girdėsit dainas iš mūsų naujausio albumo, kaip sakė Richardas, Black Lights, birželio 23-ąją, švenčiam jį čia pirmą kartą gyvenime. Važiuojam. To this calm, frozen soul, painful is the only one to reach the tears. Throwing down on the black, my future steps then have the points come down to rise. Loves you, the beast is staring at you. The only one who lives inside you is your beast who loves you. Čia galima ploti. Creeping days, crazy nights, fancy actions, perfect existence thrill. Feeling loved by the crowd is vital feat us. I won't show you the way, yeah. Extract your own, come find your own. Come down to rise. The beast loves you, the beast. Staring at you, the only one who lives.
lives inside you. It's your beast who loves you. The beast is staring. Клавису Юстас Кадаускис. Sekanti daina, kai kas jau žino. Staring in your eyes, soothe perfect skin, the only one beside. The only one I need coming home. Feet of hiker soul, standing in abuse, making me to crawl. For excuse, coming home, coming now, coming home, home. I'm coming home, coming now, coming. Never sleep, skip the steps or stairs, after going deep, need a breath of air. Coming home, coming now, coming
coming now, coming home, home. I'm coming home, coming now, coming home, home. Achoo. Mėly LRT opus ore projekto žiūrovai, šiandien mes džiaugiamės tikrai energingą, užkrečiančią, įkvepiančią grupės Rojus muziką, tai ir yra visa jų gausi kompanija, Ilja šalia manęs, Ilja greičiausiai tu galėtum apie kiekvieną grupės narį dar bent po keletą žodžių pasakyti. Be abejo, tai pradėkim nuo to krašto, tai Justas Katauskis, klavišai, visi elektroniniai bajariukai ir prašau jūsų dėmesio sėdė krašte. Taliau. Dainius Kažukauskas, būgnai, programavimas, elektronika. Ir kiti žaidimėliai. Artur Mamin, bosas. Apie Artūrą Mindauga, labai trumpai. Mindaugas Putna, jau žinomas šiandien iš mūsų eterio. Mūsų ausis ir akis, ir garsas, ir bekai, ir šiaip fainas žmogus. Edita, bekus dainavo šiandien. Ir Karolis Žaltikas, gitara. Ilja, noriu tavęs paklausti apie visus grupės, nors ganytinai daug papasakai, bet kažkodėl apie Artūrą Mamin nieko nepasakai, kodėl, susipykot? Jis tiesiog groja bosu, o ką apie jį pasakot? Jis ir taip gražus, ką jį pasakot? Supratau, apie bosistus, apie bosų, gitaristus, žodžiu, daug nėra kalbama. Nu, kad jie mažai groja, tai mažai kalba apie juos. Jūs sakėt, šito bičiulio vardas yra Dainius Kažukauskas. Gerbiamasis, turiu klausimą jums. Aš prisimenu krepšininką, kurio pavardė buvo Kažukauskas. Ką jūs bendro su krepšiniu turit? Ar žaidžiat? Dažnai duokite mikrofoną. Jūs prisimenat Žukauską. Ir Kažukauską. Taip, o jeigu kalbant apie Aurelijų Žukauską, nieko bendro neturit? Ne, neturim bendro nieko nei su vienu krepšininku. Supratau. Ir ūgio skirtumas jau Aurelijum Žukauskui greičiausiai būtų gan ženklus tvarkoje. Grįžtam prie grupės Rojus. Tiek jūsų albumo viršelyje matyti apskritimas tik šiandien šiuose gražiuose dekoracijose, taip pat apskritimas. Ar jis yra kažkoks jūsų grupės simbolis, nežinau, galbūt filosofinis akmuo ir iš kurio visos idėjos? Taip, tai yra konkrečiai šio albumo logotipas, šitas apskritimas, šviečiantis, jodo šviesos. Ta prasme, tai yra, kaip pasakyti, tai yra žiūrovai, ta prasme, kurie visą laiką būna tamsoj, kurių mes nematom, tačiau tai yra ta šviesa, dėl kurios visas procesas yra užkūrimas, dėl ko aplamai viskas yra daroma, kalbant apie meną. Tai va, o konkrečiai šitą žiedą mums padėjo instaliuoti, labai žinomas, bent Klaipėdoj, Berlyne, Amsterdame, šviesos menininkas Linas Kutavičius, už ką mes esame jam labai dėkingi. Asmeniškai jūs, jeigu nelaikytumėt mikrofoną, galėtumėte ir paplot, bet dabar neplokite, aš to neprašysiu. O jeigu grįžtant prie jūsų, grupė Rojus egzistuoja 3 metus ir taip. Įdomus ir malonus surprizas yra tai, kad tik šiandien yra jūsų pirmasis koncertas Vilniuje. Šiandien kaip, mūsų pirmasis autorinis koncertas Vilniuje, galim tai pasakyti. Nes prieš tai sekė kita veikla. Aišku, mes buvom Vilniuje ne vieną kartą, tačiau tai buvo kitose rėmose. Dabar tai yra pirmas albumas ir pirmas pasirodymas Vilniuje su šituo albumu, jį pristatant debiutinis. Supratau, bet Vilniuje esate buvę, Gedimino kalnam žiūrėjot? Žinokit, vieną kartą kažkada prieš 20 metų buvau, tai dabar antras yra. Būkit sargus, mėly žiūrovai, Ilja, nebūtinai tikėkit kiekvienu jų sakomu žodžiu, bet aišku, galite bandyti. Okei. Klausant jūsų koncertų, man kilo įspūdis, kad grupė Depeche Mode greičiausiai turėtų būti jums, kai kuriems galbūt grupės nariams padariusi įtaką, nes ir skambesio prasme tokių užuomenų yra, ypač jeigu neklysi kūrinyje Beast, kaip iš tikrųjų? Iš tikrųjų padarė didelę įtaką, taip, tai yra absoliučiai tiesa, mes to sakykime, ne tai, kad slepiam, čia mes to netgi džiaugiamės, taip, kad čia yra viskas yra fain, tai yra įkvėpimas, tai yra motyvacija, kažkoks postumis. Ta prasme, mums tiesiog patiko kūryba šitos grupės ir mes vystom dabar šitą dalyką savaip. Ta prasme, tai ką jūs girdit? Ar tai panašu, ar
ar tai yra plagijuota, ar tai yra pavokta, ar tai yra mūsų, ar ne mūsų, tai spręsti žiūrovams, tikrai ne mums. Ir autorinių teisių gynėjams. Autorinių teisių gynėjai pasakė, kad viskas ok. Džiugu. Dar papasakykite apie savo grupės darbus, apie raidą, apie vystymąsi. Kaip vyksta tas kūrybinis procesas? Nes be jokios abejonės mes koncerte girdime ir roko, ir elektroninės muzikos tokia gražią sintezę. Kaip vyksta kūrybinis procesas? Iš tikrųjų, ganėtinai primityvi ir paprastai yra, kai gimsta kažkokia idėja ir jinai užrašoma ant diktofono, ant telefono ir toliau jinai atsinešama į studiją ir tenais po truputį, po gabaliuką, kaip, žinot, kaip dedant plytas vieną ant kitos, jinai lipdama, sudėdama, atsiranda kažkokia forma, paskui atsiranda kažkoks skambesys, paskui atsiranda dalykas, kada reikia visą tai rašyti, tada vėl sutinkama kitus žmonės, mes konkrečiai šitas albumas buvo rašytas su Vytu Vaidžiuliu, toks produceris, programuotojas, kompozitorius, galbūt galim taip sakyti, kuris dirba Lietuvoje su kitais projektais. Jo asmeninis projektas kadaise buvo elektronikai, dabartiniai projektai yra Naktinės personas ir Daddy Was a Milkman, tai čia turbūt jo yra ketvirtas projektas su mumis. Mes visada galvojam, kad grupėje Naktinės personos grojo Alanas ir Aras, bet pasirodo, iš tikrųjų tai yra jūsų minėtojo Vyto. Vytas Vaidžiulis, taip, tai yra jo, sakykime, ne tai, kad kūryba, tai yra muzika ir tekstai, tai be abejo priklauso bet kokie atveju personam, tačiau skambesys ir aranžuotis, taip, tai yra tas elektroninis, šiuolaikinis, pavadinkit jį, kaip nori, taip, tai yra jisai. Tvarkoje, kaip jūs vaizduojate grupės ateitį? Man, vėlgi, klausant iš šonų, žiūrinti jūs, matant jūs tokius energingus scenoje, tikrai, na, piešėsi tokia labai graži jūsų ateitis. Aš tikrai įsivaizduoju, kad artimiausią vasarą jūs karaliausite didžiųjų Lietuvos festivalių muzikinėse scenose, tikrai būtume ten greičiausiai laukiami svečiai, bet patys, kokių idėjų, galbūt muzikinių svajonių, planų turite? Nu, žinot, reikia visą laiką užsibrėžti kažkokį tikslą, galbūt mažai realų, galime taip pasakyti, bet, prasme, turėti kažkaip labai labai tą užkeltą kartelę tiek, kad būtų malonu eiti. Tai, okay, mes norim sukurti Hyde Parke Londone. Tai prieš 60 tūkstančių žmonių. Pradžiai. O paskui sugalvosim kitą svajonę. O Wembley kodėl netinka? Wembley irgi gali būti. Tačiau ta noma brangesnė, aš jau pasidomėjau. A, jūs iš karto taip, ar ne? Taip, be abejo. O kaip galvojate, kas būtų, jeigu grupė Royce paskelbtų, pavyzdžiui, trijų koncertų seriją Wembley stadione? Ir tiesiog jau pradėjo. Aš galvoju, kad šiuo metu nei vieno bilieto neparduotumėm. Kompozicija pavadinimu Freak Show. Waiting for
viskas. Beyond the freak show, he says that love's gone. All this sick is true, intangible goal. Overflow. We am the freak show to break the globe's bounce. T-shirt rising on the throne. Join us, we are waiting for. Čia speciali pauzė šitoj dainoj padaryta specialiai plojimams. Taip kad prašau jūsų! Forever and will be blown. You will know my name.
treating your veins forever, and that's my story. Never change the way to follow rights. Forever will be love. Discreet, the rush is ahead. How this game?
bodies out for a walk. Things are short to fly. I'd trade all my life for the feeling of witlessness up in the sky. I'm like a snow beneath your feet. I'm like a sound of a train. You think so much so discreet. The rushes you have, now is the game. Jūs žiūrint scenoje, matant jūs scenoje, atrodo, kad tikrai trykštate milžinišką energiją. Ir man yra įdomu, kad kaip jūs elgiatės po scenos, nulipę nuo tos scenos, ką darote su ta visa energija, ar įmanoma taip paprastai ir ramiai gyventi, nes na, negali visada būti toksai užsivedęs kaip scenoje, skambant muzikai. Ne, tai scena yra teatras, tu išeini vaidinti, tu pavaidini, grįžti. Ja, tai yra savotiškas darbas, taip tu išeini jį. Padarai, atlieki, aišku, stengiesi tai padaryti maksimaliai gerai, kiek išeina čia vėlgi spręsti kažkiek mūsų, bet didžiąją dalį, aišku, žiūrovams, tai gyvenime irgi trykštama energija, bet jinai, aišku, turi kitokią išsiliejimo formą. Papasakokite apie savo kūrinius. Pavyzdžiui, kūrinys Coming Home, kuris ir buvo pirmasis jūsų kūrinys, bet jis turi visas hito savybės, jau tikrai pakankamai plačiai skambėjo įvairiuose radijos stotise, be abejo, LRT Opus skambėjo dažniausiai, šitą turėtumėte atsiminti, bet ką galite apie kitus kūrinius pasakyti? Kaip jie gimsta? Ar yra kažkoks emocinis užtaisas? Kokios idėjos galbūt vienijančios tos kūrinius? Kaip jau minėjau, tai viskas gimsta nuo kažkokio mažo gabaliuko, ta prasme, galbūt yra posmelio gabalas arba galbūt priedainių, tai yra melodija su tam tikru tekstu ir toliau klausimas, ar tu ją vinioji, ar tu ją išvinioji ir sakykim, tas kelias nuo idėjos iki to, ką jūs laikot rankoje, yra ganėtinai ilgas. Sugeneruoti idėją kartais užtrunka 5-6-10 minučių. Tačiau tai yra iki 5%, sakykim, darbo, kuris reikalingas, kad būtų padarytas tam, kad atsirastų daina. Nes kiekviena daina yra mažas spektakliukas, tai reikia jį surežisuoti, reikia jį pastatyti.
ta prasme, prie kiekvienos dainos dirba aibė žmonių ir, ir tai yra, tai yra tokie mažiukai kinai. Ne, kinai net, prasme, bet kinas. Mažyčiai filmai, mažyčiai epizodai. Taip. Mes norime pakalbinti ne tik jūs, Ilja, kaip grupės vokalistą, bet ir grupės narį, kurio ant senos nesimato. Žinau, kad jūs esate atsakingas už garsą, Mindaugai, ir man jūsų kolegos radio eterį bent jau minėjo, kad jūs turite labai labai gerą klausą, kone absoliučią klausą. Ką galite pasakyti apie juos? Ar jie klauso jūsų, ar visada pataiko į tas natas, į kurias reikia pataikyti, ar ir ar griežtas esate? Aš esu ir grupės narys, bet to pačiu esu žmogus, kuris mato iš šalies visą. Visą procesą, visą kūrybą, visą pasirodymą ir aš tik galiu matyti tą begalinį tobulėjimą nuo pirmųjų koncertų ir tas labai džiugina. Toks užsidegimas, šitoks kolektyvas, tai yra labai sunku tokį brandolį suburti, kuris dirbtų iš vien dėl kažkokios idėjos, dėl Hyde Parko, dėl Vemblio. Tai yra nuostabu. Ir dar vieną grupės narių paklausime tada, ką jūs manote apie tos Hyde Parkus ir minėtusius Vemblio stadionus ir kitas grupės svajones? Aš sutinku su Ilja, kad iš tikrųjų, kaip sakyti, reikia visą laiką užsikelt kartelį aukščiau, negu galbūt tu pasieksi. Nes taip pat kaip yra mano manimu su grojimu. Jeigu tu, tarkim, groji 100% gerai, tai tu į sceną ateini ir padarai galbūt tik 10. Tai kad tos 10 padaryti, turi mokėti ir tą 100 padaryti, kaip sakant, namie. Ir čia taip pat irgi, turiu užsibrėžti tikslą tokį, kuris galbūt ir nerealus, bet tas kelias link to tikslo gali būti labai malonus. Labai mielas ir įdomus. Ir kas yra tai, ko nemato jūsų koncertų lankytojai, ko galbūt šiandien nepamatys LRT Opus Ore projektų žiūrovai? Ar daug to nematomo darbo, ar daug laiko jūsų repeticijų rūsiuose, salėse? Ko žiūrovai nemato, tai aišku, didžiausias darbas yra tose repeticijose. Tai yra ilgi vakarai kartais, tai yra buvę ir naktų. Kada per naktį repetuodavom, kad nu, kažką pasiekti, jo tu užsikabliuoji ir tu važiuoji, darai. Tai repeticijų, aišku, laikas yra nu, didžiulis. Kaip ir sakiau, vėlgi, jeigu nori padaryti tas 10%, turi visą 100 atiduoti prieš tai. Jūs pristatinėdami minėjome tokį faktą, kad jūs esate iš Klaipėdos. Kiek Klaipėda? Marius, jūra, pušys veikia jūsų kūrybą? Kiekviena veikia skirtingai. Mane asmeniškai tai yra toks taip pat atokvėpis nuo tų visų darbų ir man ta aura labai reikalinga. Ir paklauskime tikrai ne pačio ramiausio grupės nario, grupės vokalisto Ilja. O jūs veikia? Jūra, Marijos, Pušys ir visi tie dalykai? Tikrai ne, man užtenka. Aš kažkur kažkada sakiau, man atrodo netgi šiandien, kad muzika yra galvoje, ta prasme, tai nesvarbu kokia tai vieta, ar tai yra Klaipėda, ar tai yra Vilnius, ar tai yra, aš nežinau, Berlynas. Belekoks kitas miestas, ar ten yra jūros, ar ten nėra jūros, ar ten yra ežeras, whatever. Man nerūpi. Štai toks kritiškas ir griežtas Ilja, kuriam nebūtina jūra ir ežeras, svarbiausia, kad muzika skamba kažkur, jūsų galvoje bent jau pradžiai. Ar taip, ne? Taip, tikrai taip. Tvarkoje, šiandien LRT Opus Ore, serijos koncerte, puiki ir mano nuomonė tikrai daug pasieksinti grupę Royce. Tęsiasi koncertas. Taste on my lips, fatal pain. No one to save but you. Mood a sip of your juice. I'm in love, so confused. Breaking news, sweet spicy blues. I have to find you. Have to save you. I have to taste you again and again. Hopeless to leave you. My total insider. I'm on my knees again and again and again. Silent deep, chaining me, no one.
nothing to choose. I'm in love, so confused, breaking news inside of you. What else can I do to make you love me? What else should I reach to make you feel? The expectations use increasing slightly. Please don't make me wait so long, my dear. I have to find you, have to save you. I have to taste you again and again. Hopeless to leave you, my total insider. I'm on my knees again and again and again. Ačiū Jums. Ką, iš tikrųjų, paskutinis gabaliukas, pavadinimu Akligas. A, ne, atsiprašau, ne paskutinis. Atsiprašau. Place I wanna be, where love and hate will greet me, lead me again to shiny day. Where love and hate will greet me, lead me again to shiny day. So come to me. Come to redesign my tricky world. Stay with me. Stay and please assist to roll the stone. Keep on trying to stop. You'll never stop. You'll never stop. Thank you.
fight. Keep on trying. You'll never stop. You'll never stop. You'll never stop. Keep on trying to stop. You'll never stop. You'll never stop. Keep on trying. Keep on trying to stop. You'll never stop. Ačiū. Artūr Mamin, dar kartelį, aš neatsimenu. Sakiau, ne? Puoselinkė dar Artūr Mamin. Paskutinis gabalas. Davai. Dirbu! Love me or leave me, just don't make him bad. Chase me or tease me, if there's a reason for that. Drown your emotions, push mine out for free. Confused and subconscious, you bury your dreams. Confused and subconscious, you bury your dreams. Drop out, spin out, I'm broken into pieces. Full speed into the dead end. Mantukai! Into the dead end. Find out about freedom, I'll pay you my price. Don't look at the milestone you left behind. Stand up when you're laughing, the show has to end. My life costs you nothing, baby, no need to pretend. My life costs you nothing, no need to pretend. Drop out, spin out, I'm broken into pieces. Full speed to the dead end. Into the dead
Viskas būgnai. Karlis Žaltikas gitara, Justas Kodelskis klavišai. Ačiū Jums labai. Ačiū, Vilniau.